Labas rytas. Nu ką, šiandien 32 metų Čikita atsibuda geresnės nuotaikas. Biški vėlai nueita miegota, biški akis limp, bet šiandien šilčiau. Saulė šviečia. Iš tikrųjų jau gan vėlu, bet dar biški užtruks man susipakuoti, dar reikia nueiti telefoną pasikrauti kokį 10-15 minučių. Ir ačiū visiems už sveikinimus, tikrai labai dėkinga. Kai žiūrėsit, jau biški bus praėję, bet, koks skirtums. Tai tikrai labai dėkinga. Ir šiandien keliausiu, pirmiausia, apsipirkti aplink miestuką, dujų, visokių higienos priemonių. Tada keliausiu apžiūrėti banginių apžiūros vietas, bet greičiausiai banginių nebus, nežinau. Ir po to palei pakrantę, ten bus tikrai labai gražias vietas. Kaip visada. Pakuojam. Voila. Palieku savo platformą, keliauju į virtuvę, kraut savo įrangas. Virtuvę. Bet pirmiausia, ką noriu padaryti, apžiūrėti žaidimų kambarį. O kas čia? Čia neveikia. Čia reikia mest monetas. Čia man atrodo visur reikia mest monetas. Ar ne? Startas. Na. Pirma pavara, antra, trečia, ketvirta. Va. Insert coins. $2. Ne. Ir šita vieta visą laiką tokia tuščia, nes kai žmonės dažniausiai turi savo tos karavanus, namelius, ten yra virtuvėlės, kaitlentės, tai čia nieks beveik ir neužsuka. Vakar tik tai buvo toks keistas vyrukas, labai toks įdomus. Aš čia irgi darbuojos. Aišku, čia yra vieša erdvė, atėjo, įsijungi televizorių be problemų, bet taip keistai elgės, kažkaip savi daužė. Aš nežinau, koks ten tas sutrikims yra, kažkokie kaip ir tikai. Tikai yra tokie, kai kažką taip visiškai nekontroliuojamai tavo kūnas kažką daro, tarkim, irgi ir taip susitraukinėtų. Tai čia biškai tai buvo įdomiau. Palieku Discovery parką. Vieni yra geresni, kiti prastesni, bet visumoje man nežinau, dėl ko jie tikrai patinka, nes tos erdvės yra. Atsisėsti, padirbti, yra visą laiką šildytuvas virš galvos, kur gali pasijungti. Švidarys. Opa! Kuo stovit mano linijoj? Mano linija. Apsirūpinau dujom, dantų pasta, vata. Dabar keliauju prie tų banginių apžvalgos aikštelės. Ir šita pakrantė yra turbūt pati kalvočiausia. Blin. Sportuoju. Kiekvieną mielą dieną. Bet gerai. Nėra taip blogai. Neprarasiu formas. Whale nursery. Tap. Apgavo. Nėra tų banginių, bet yra daug lentų vandenį su žmonėm. Gražias bangas.
O, pusė kainos buvo, man atrodo, lavaza, kava. Nu, jūs tik pažiūrėkit, kavytė su kokiu vaizdu bus. Na, prašau. Barista. Paplūdimy. Oi, kur čia viskas bėga. Kažkas man namokai pasidarė, pradėjo leisti iš visų galų. Viskas. Susipakavau. Prikirtau bananų. Ir važiuojam toliau. Nežinau, gal spėsiu paragauti vieną iš geriausių pieno kokteilių už 15 km, bet užsidaro 3 valandą, tai nežinau, ar spėsiu. Radau savo gimtadienio dovaną. Magišką dėžutę. Nu ką, mokinsimės burtų? Nu ką, pasimsiu? O, ir užsuksiu į Cheese World, sūrių pasaulį. Tai čia yra labai žymus pieno kokteiliai. Gal spės dar suplakti kokį vieną? A? Nemokamas įėjimas. Sūrių muziejus, bet čia šiaip tokie rakandai, dėžutės, laikrodukai, buteliukai, indai. Vaikams maudyti, kaip matot. Seni rageliai, viryklės, lygintuvai. Fotoaparatų kolekcija, lempų kolekcija, siuvimo mašinas, arklių įranga. Lopšiai, metalinės lovas, čia kaip ligoniniai. Traktoriukų kolekcija. O, dėžučių kolekcija. Neblogai. Ir čia tokias modernesnės mašinas. O taip. Prašau jums, toks trumpas turas. Tai va, čia man dabar suplaks tą kokteiliuką. Pasimsiu nedidelį gabalytį sūrę. Čia grinai yra gamykla šalimais. Karvės suoliukas. Na va, suplaki. Koks saldus. Duosiu, kai raketa po šitas cukraus bombas. Čia tikrai buvo klaida. Iš tikrųjų skanu, bet buvo per daug sirupo pripilta. Nu, vėl prisikrovus pilnus krepšius, kaip senais gerais laikais Outbacke. Aš esu karvių užkalbėtoja. Va, žiūrėkit, visas parein. Hello, hello! Hello! Koks būrelis. Na, dar porą ten laikos, jums neįdomu. Bet, jo. Come here, come here! Ką
matau. Nu, kažkur einu, stumiuos. Wow. Wow. Na va, dabar tik tai treniruoti užsiropšti šitą sieną. Čia nein perteikti, kokią ji yra statumą. Bet nusileisti buvo smagu. Ai ne, paprasta. Biški kartais paslyst koją. Čia labirintai. Gerai, turiu dar biškį laiką, keliauju, čia netoliese už kilometrą yra kita graži vieta, saulė dar biškį šviečia, susirinkau šmutkės, bet grįšiu nakvoti čia. Ir ten tas paplūdimys vadinos Diamond, tai yra deimantas, ten kur buvau ją pačią nusileidusi. Keliaujam dar biškiuką patyrinėti. Nu ir dar vienas sustojimas. Kelių šimtų metrų. O, asfaltas. Wow. Na, čia yra dar laiptukų, bet nesileisiu. Apžiūriu iš platformas ir minu atgal į stovyklavietę savo. Nerealiai. Įsitaisiau jau. Biškį susižeidžiau. Kažkaip į tą žvaigždyną. Aišku, vaizdą neturėsiu į uolas, bet visą laiką išlindus galiu pasidžiaugti. Nusipirkau to sūrę. Koks skanus.
kaip lietuviškas. Žinot, tą naminį, tokį rokiškę. Tai va. Kažkaip jau daug išbandžiau, bet šits vienas geriausių. Lysiu imbierinės arbatas. Saulė nusileis, lysiu į palapinę. Nurimo vėjas, nutilo miškas, nutilo kalnai, jau vakarėja. Ir paskutinis saulės spindulėlis. Matos dar vis ant uolų. Bet dar minutiki ir pabaiga. Ir va matot, jau dangus pasteliniam spalvom pasidabinęs. Ir vakarieniai gnoči su grietinė. Na čia yra iš bulvių. Padaryta, lengva pasigaminti, įbeti į karštą vandenį, 2 minutės palaikai ir viskas. Avokadas. Ir turiu, nepatikėsit, 4 rūšių sūrių. Tai čia yra blue, mėlynasis, čia mazdam, čia čedaris ir čia antras čedaris. Bet šitas skaniausias, kur šiandien nusipirkau iš. Na va, dar falafeliai, čiuršk. Na, viskas, 9, eiti miegoti. Bet ten apačioj paplūdimy kažkoks keistas vaizdelis yra. Jau 2 valandas, mažiausiai. Pastebėjau, jog kažkoks, nežinau, žmogus su prožektorium spigini į visas pusės. Ir kažkaip pusvalandis praėjo toliau, vis kažką ten spigini į vandenį. Po to jo ir į mano pusę kažkaip spigina, bet aš čia taip gan aukštai užsilipusi. Tai tikiuosi, kad jis ten nebandys tą sieną kabaruotis. Nežinau, ką ten daro, ar žvejoja, ar sunku pasakyti. Bet vienoj pusėje spigina, tada dabar kitoj pusėje. Nu, žodžiu. Gerai. Uždarom dieną. Ačiū, kas buvot, skiriat savo laiką. Ir susitiksim sekančiam video. Čiau, čiau. Labanakt.